aikštės šeimininkai. Bandys mesti iššūkį. Trečią kartą per pastarąsias kelerias dienas šalies pirmenybių lyderiams Kauno Žalgirio krepšininkams nesėkmingų metimų. Nevėžio krepšininkai bando aikštę dabar stovėti prieš varžovų komandos puolimą iš dešinio krašto. Su savo žmonėmis gynyboje dabar dirba Nevėžio krepšininkai Vokupas. Šalskas. Cevičius Ukporti turėjo išleis Butterfieldas. Atsidaro. Nevėžio komanda nepavyko. Jankūnas. Iš toli laisvas. Paulius Jankūnas. Trečias. Ilgai buvo laisvas. Tanka perlaikytas kamuolys. Antrasis blokas. Jokubaitis prieš Butterfieldą. Naudojasi fizinė jėga, Rokas Jokubaitis atsidaro sėkmės priežasčių, tiesa tada jėgų santykis buvo šiek tiek vienodesnis. Montgomery pavaišino blokų Martina Gebenas ir Kūno ekipa ir tada per 21,5 minutės. Dabar taškus pelnantis Marekas surinko 10. Klaidzakis. Tik imitavo, kad bandys veržtis po krepšiu. Panajotiškai. Dar kartą taikliai. Marius Grigonis šaupas. Taip, palėjupas. Kalaidzakis neturi variantų. Džiopri Lavernas. Baitis. Rabitas. Labai lengvai. Ir dar viena sėkminga ataka. Dėl starto penketas. Ką matėme rungtynių pradžioje. Pirmoji ataka. Ir Lavernas iš viršaus. Šiame mačia Nevėžis. Grigonis ore ieškojo sprendimą. Fantastiškai kamuolys pasiekė labai. 4 Žalgiris. Martinas Gebenas su bonusu. 21-asis. Slysta kamuolys Montgomery iš rankų. Jokubaitis kontratakoje. Labai protingai Rokas į kūną bandė žaisti pasitikėjimu savimi. Marekas vienas. Iki galo. Ir du taškai. Ir pražanga. Ir triumfuojantis Žalgirio taškas. Lukošius. Julius Kazakauskas, va taip, neturėdamas. Irgi laisvas. Ir taikliai, Karolis Lukošiūnas. Šansas Montgomery. Gebenas labai kietai blokuoja dar vieną varžovą. Vasiliauskas. Montgomery. Įskaito arbitrai Montgomery metimą, taigi 108.53.